Džiaugiuosi to, kad ne tiek daug tuščia žodžiauju kaip žmogus, kaip treneris, kad sakom, va, čia Šiauliuose bus kitokia kova, kitoks žaidimas. Apmaudu, aišku, kad nelaimėjo, bet ta žaidimas iš tikrųjų buvo kitoks ir nėra ką lyginti su prieš kelias dienas vykusios Kaune. Tai tas smagu ir kad žmonės dėkoja ir kad matė kažkokią atkaklę kovą. Labai gaila pralaimėti. Tai kas, treneri, būtent ir nulėmė, kad pavyko sugrįžti rungtynės antroji pusėj? Daug aktyvesnė, daug tokia agresyvesnė gynyba, kur nepatingėjo po 2, po 3 bėgti prie kamuolio ir laikyti ir po krepšių. Čia nėra ką kalbėti, toksai juodas darbas, aktyvus. Mažesnė sudėtim tokia žaidėm, ne klasikinė, bet turi savo privalumų. Judriau, maišosi, kažkur negali paduoti to kamuolio, kam nori. Čia toks pralaimėjimas, tai yra du puolime atkovoti Lavernieką kamuoliai. Ten abu beveik tokius sudėjo, vieną darėjo žiūrėti teisėjai, tai toks... Jau nekalbu apie tai, kad prametėm tiek daug baudų, reikėjo neleisti pakartoti, dar ten vieną kitą baudą įmesti ir būtų kitaip pakrypę. Apie tą ketvirto kėlinio pabaigą, ten skubotas, turbūt, Martyno Varno sprendimas, kaip jūs pakomentuotumėt visą tą situaciją? Nieko nenoriu komentuoti. Tiesiog žmogui jis nematė, nespėjo įvertinti situacijos, įlindo į krūvą, trys žmonės ir tada nebematyti. Mums tai matos, kad va čia laisva, čia laisva. Aš visą laiką sakau, tas kaltas, kas duoda perdavimą, o ne tas, kuris pagavęs ir jis ten sunku susiorientuoti, kur dėti. Vis tiek įtampa yra, laiko daug buvo, kiek kažkam tai bėg griebti iš rankų. Jis pats pripažino, kad sakė, gal reikėjo sustoti ir taip ramybės 10 sekundžių. Ar gali būti, kad ir jėgų šiek tiek jau pritruko? Tai čia pagarba vyram, kad nežiūrinti tai, kad kovėsi ir tikrai nebuvo tų jėgų ir čia mes jau kaitaliojom, niekas nebebuvo tokių žmonių, kurie jau labai užsisėdėjo ant soliuko ir veržėsi aikštelę. Tiesiog visus leidom ir visi dirbo aikštelėje ir neturiu priekaištų. Bet Bradica sugrįžo į rikiuotę, neblogos jo rungtynės, kokį įspūdį paliko ir kiek jau pilna jėga jis žaidžia? Pirmos rungtynės, kaip žaidžia. Tai manau, kad gali ir geriau sužaisti, gali polime laisviau veltis, bet jis yra patikimas toksai agresyvus gynėjas, ginantis, ne gynėjas, bet ginantis taip, kad viskas gerai. Laukim dar geresnio jo žaidimo. Gerai, kad iškovojom pergalę, visko galėjo būti. Manau, kad rungtynių metu per lengvai išvaistėm persvarą, kurią susikūrėm, gana gerai pradėjom rungtynės. Bet ypatingai trečią kėlinį išvaistėm tą visą persvarą, na, rungtynių galia irgi. Liktai buvom prieki ir 4-6 taškais ir galėjom lengviau užbaigti, bet toks vaizdas, kad pradėjom laikyti kamuolį ir dažniausiai taip atsitinka, kad Šiauliai sulygino rezultatą, sunkios rungtynės, Šiauliai namie žaidžia žymiai didesnė energija, ypatingai kas mus žudė, ypatingai antram trečiam kelinė, tai antri šansai. Ir, na ką, iškovojom pergalę, ačiū Dievui, laukiam kitų rungtynių. Markas Blaževičius žaidė pirmą kartą šituose atkrintamosiuose, koks apskritai buvo tas sprendimas ir kokį įspūdį paliko Markas? Nes jau nori visų pirma, sakant, žlugdyti jauno žaidėjo vieną, o kitas dalykas, jūs turbūt ir tą pastebėt, kad mūsų aukštaugiai nežaidžia labai stabiliai. Ir ypatingai Mareko pirmas išėjimas, tai buvo visai geras, davė mums energijos. Taip kad tokia ir buvo pagrindinė mintis. Po praėjusių rungtynių sakėt, kad jau šiandien Tais Websteris turėtų žaisti, bet dar nematėm jo, galbūt kitos rungtynės? Gali būti, jis jau bandė spurtuoti, bet pajuto skausmus čiurnai, taip kad jam jau ta pakartotinė trauma, taip kad nepavyko taip anksti grįžti, kaip mes tikėjimas, tikiuosi, kad kitose jau bus. Green White Boys komandos Ultros paskelbė tokį boikotą, pavadinkim taip, šiandien kiek pasigedot to savo palaikymo? Na, manau, kad negerai, kai vyksta, žinot, kai jau komanda sugriūna, kai blogai žaidžia, tai prasideda visi blogi dalykai iškart vienu metu. Manau, kad komanda su fanais turėtų būti iš vien. Ar fanai su komanda. Kaip manau, koks turėtų būti sprendimas dabar, tolimesnis tas santykis? Na, susitaikyt, kaip kitaip galima. Jeigu niekas neperžengia kažkokių jau labai
didelių ribų, tai visi einam dėl vieno tikslo, žaidžiam dėl fanų.